Vytautai, daug kovos, aukštas tempas, laždos lūžo, pačio komentaras po varžybų. Tai čia iš tikrųjų kiekvienos varžybos su pankais tas pats kietas žaidimas būna. Kieta kova, daug kūnų žaidimo, nu, kietas žaidimas su jais visą laiką, nebūna lengva. Tarsi, kai sutinka Kaunas Vilnius komandos, tai gali tikėtis visko. Pirmam kelinyje pačioje pradžioje pelnėte įvartį, bet po to panksai pradėjo spausti. Atidavėt persvarą? Jo, kažkaip įmušėm tą greitą tokį ganėtinį įvartį ir kažkaip visi apsiraminom gal šiek tiek. Smagu, kad po to grįžom į žaidimą. Pradėjome tiek kūnų žaisti, tiek ir perdėmą šiek tiek ir, manau, palinkėm žaidimą į savo pusę. Antrame kelyje daug kovos. Spaudėt panksus, vis tik tai išprovokavot klaidą, išėjo 2-2 pelnėte įvartį. Ką apie tai galėtum pakomentuoti? Ja, tai visą laiką smagu, nesvarbu, tu išeisi 2-2, 2-1 ar pabėgsi 1-0. Smagu, kai pelnai įvartį, kokiu būdu pelnysi įvartį, visiškai nesvarbu. Ir šiame kelinyje, atrodo, jungiate aukštesnę pavarą, to ir siekite? Ja, mes iš tikrųjų stengiamės nuo pat pradžios, norėjom savo tempų žaisti, diktuoti greitą žaidimą. Antras, trečias kelinys, manau, pasiteisino, žaidėm pagal planą, kaip ir dėliojomės, nu, buvo visai kitas vaizdas. Apie dabartinę situaciją Lietuvos čempionate. Tampat lyderiai? Tampam lyderiais, bet tikrai nekeliam nosių. Stengsimės išlaikyti pirmą poziciją ir žaisime iki pačio galo. Kiekvienose varžybose eisime tik tai pergalės. Na ir apie panksus kaip pačią komandą? Taip, pasikartosiu, ko gero. Pankai tikrai gera komanda. Smagu su jais žaisti, smagu, kad tas kietas ledo ritulys toksai. Manau, žiūrovam irgi labai patrauklus. Man irgi pačiam patinka tokį žaidimą žaisti, tai tikrai gera komanda. Tiek fiziškai pasirengusi, tiek treneris Mindaugas taktiškai parengė gerai. Šumaliai.